vyrai ateis į klasę, pasims skaitymo lapelius ir jie labai rimtai dirbs. Tai apsispręskit, ko jūs norite. Arba tada tyliai jūs stebite ir viską matysit. Lita, klausau. Tyliai stebite, jeigu man trukdysite dirbti su mergaitėm, jūs grįšite į klasę ir tada jūs dirbsit su skaitymo lapeliais. Jūsų teisė rinktis. O dabar stoja pirma šokėlėlis ir ką reikia nesakyti? Rusne, šitai. Užsidedam pirštus. Yes.
sienelė jokia. Tai čia yra iš Kauno 9 porto, iš muziejaus tokio Kaune, atvežta parauda. Ir jinai labai trumpai bus. Vieną tik savaitėlę, pirmadienį netvežė, kitą pirmadienį išsiveš. Šita parauda yra susijusi su tremtimi. Ar girdėjo tokį žodį trėmimai, tremtis, tremtinys? Ne. Nei vienas negirdėjo, nei seneliai, nei tėveliai nieko nepasakojo. Tai trėmimai tai toksai įvykis Lietuvos istorijoje, kada žmonės prieš jų valią vežė, traukiniais vežė į Rusijos gilumą, į Sibirą, kitaip sako. Ir jau girdėjo kažką prisimena. Bet ji dar vis gyva. Nu, pamatau. Tai va, tai čia yra tremties tema, bet iš tikrųjų tai daugiau tai liečia būtent vaikus tremtyje. Nes kaip jūs galvojat, ar atskirdau vaikučius, palikdau Lietuvoje gyventi, o tėvelius išvežė į Sibirą, į Rusiją. Kaip jums atrodo? Ar kartu viską? Vagonais, traukiniais atskirais, bet tiesiog iš namų išveždavo visą šeimą. Taip, visą šeimą. Ateidavo į namus naktį, liepdavo labai greitai visiems susirinkti daiktus. Taip, svarbiausius, ir tai dar ne viską leisdavo pasiimti. Taip, tada sodindavo sunkvežimius, veždavo į geležinkelio stotis ir iš geležinkelio stočių jau ilgos savaitės, ilgos mėnesius vežė į Rusijos atokus kampelius, į Sibirą, vadinam, tų žodis yra, taip? Taip. O kaip jūs galvojat, ar iš Kalvarijos žmonės vežė? Vežė. Ir iš Kalvarijos? Tai va, tai iš Kalvarijos taip pat žmonės vežti. Ir gal žinot, iš kokios geležinkelio stoties nevežė? Yra Kalvarijos geležinkelio stoties? O šalia, ką? Yra, o kur yra? Džiaugėjams tokį kaimą žino. Visi mane, kurie važiuotami, pravažiuojami į vėjus. Tai va, jeigu suktume į pačius į vėjus, jūsų klausimai visi bus susiję, kuo žmonės rengėsi ir kokiomis sąlygomis gyveno. Vadinkit viską, žiūrėkit, dėti vėsiomis skaitose. Antrai grupeliai bus užduotys maistas ir buitis, ką valgė ir kaip atrodė jų būstas. Ir tadėkite. Jų vaikučiai bus laisvalaikis, ką veikia vaikučiai. Laisvalaikis, ne, tai nereikia dirbti. Jisai turi būti, čia yra dėlionės. Dėlionė turi sudėlioti. Jeigu vaikučiai ir nesadė, yra sudėlionė. Dėlionė gyvenamoje atsinta kaip atveikti. Aš jau pakeisiu. Padarykite dar atveikti, nes jūs ką galvo atveikti. Ir dėlionę sudėlioja, čia vat klausimas, va ką reikia. Šitas ne. Zacirka. O zacirka tai yra pieniška miltinių arba bulvinių kukulaičių sriuba. O ar valgot vaikai tada zacirkas? Aš jau nevalgiau. Tai manyčiau, turit paprašyti arba močiučių. Kad nežinėsit, kad paprašyti, kad nežinėsit, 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 kad nežin
Ar tau įdomu, ką šiandien valgysime? Prašau. Karališki pietai. O kas tie karališki pietai būtų, iš ko jie susidėtų? Iš miežių. Ne tik tai. Pietai. Taigi čia klauso drodau. Taip, rodau visiems pasakys, kokias rašymo priemonės turėjau sakyti. O lazdelė pavilgydavo į ką, kad rašytų? Į burokėlių sultis. Girdi? Ne parašymo vaikučiai priemonė. Rodau pagaliukas ir burokėlių sultis. Gerai. Tai skaitau. Kaip atrodė barako vidus, tai yra namo vidus? Kaip atrodė? Nu, kas pasakys? Medinis. Medinis. Koks dar atsakyti? Šiaudinis. Šiaudinis valginis. Paliai sienas garsėjo, kas stovėjo prie sienų? Šiaudai. Ne, gultai. O gultai tai būtų kaip lovos, kuriuose žmonės sėdavosi. Ką matot viduje patalpos, kas tenai? Nu, pačka, kur gamintojų maistas šildavo. Visiškai teisingai. Gerai, klausot vaikučiai. Kokie buvo vaikiški pasivaikščiojimai tremtyje? Kur vaikščiodavo, ką darydavo? Ir nešdavo malką su rogėm. Su rogėm ir kiek kilometrų nuvažiuodavo per jį? 10 kilometrų. Girdit vaikai? Toliau klausia, ar norėtų man padėti, kokio amžiaus vaikai dirbo įvairiausius darbus? Dabar žiūrėkite, šitus pasimerkite, aš jums dalyvausite protų mūšyje apie Joną Basanavičių.
Kokia jūsų? Širdelė. Širdelė? Jo. Taip, jūs? Širdelė. Tai žinokai turi 10 sekundžių. Jūsų koks? Riteris. Na ir trečioji komanda? Rugelė, puiku. Dar pasakėlę skaitysim, bandysim bent jau skaityti. Pasakėlė čia yra sutrumpinta iš tokios gražios knygos apie Joną Basanavičių. Jis vadinasi Barzdota varna, ar ne? Tačiau šitą knygą ilgą tikrai visos neskaitysim, bet turim padarytą santrauką. Diplomuotas gydytojas greitai suprato, kad išsvajotos sėkmės Maskvoje nesulauks. Ir 1880 metais išvyko į Bulgariją. Ten gyvenantys žmonės visiškai nepasitikėjo gydytojais ir mieliau lankėsi pas burtininkus, tikėdami, kad tik jie gali išgydyti. Daug dirbdamas Jonas Basanavičius pelnė žmonių palankumą, tačiau kad ir taip gerai sekėsi, visgi tėvynės ilgesys buvo labai stiprus. Po poros metų Bulgarijoje Jonas Basanavičius leidosi į trumpą kelionę po Europą ir stabtelėjo Čekijoje. Būtent čia Jonas pagaliau įgyvendino pirmo lietuviško laikraščio idėją. Ir 1883 metais dienos šviesą išvydo pirmasis laikraščio Aušra numeris. Visi, būdami maži, labai mėgome pasakas. Taip ir Jonas Basanavičius, sužavėtas senosios tautosakos, ėmė ją kaupti. Užrašinėjo įvairiausias dainas, pasakas, legendas, padavimus, dėjo jas į storiausias knygas, kad tik išliktų ateities kartoms. Pirmas klausimas. Kokį mėnesį gimė Jonas Basanavičius? Tariamės, laukiam skambučio, nuleidžiam. Nuleidžiam, jūs buvot pakėlę anksčiau. Lapkritis. Taip. Kitos komandos, ką man? Rodantys. Mėnesį. Vasaris. Vasarį, o jūs? Vasarį. Bet iš tikrųjų pirmėtėsime, ką yra gimė Jonas Basanavičius. Tariamės, nuleidžiam viską. Na, taip, jūs pirmas. Už kabarų. Taip, koks jūsų variantas? Už pagarų. Vaisiais vaikystėje mėgo žaisti Jonas. Tariamės, skambučiu. Tariamės ir laukiam skambučiu. Antra komanda, jūs per anksti pakėlėt, taip. Su obuoliais. Ką jūs manote? Su lapais. Jūs? Su obuoliais. Ir jūs? Obuoliais. Taip, kurie sakė lapais? Taip, jūs taško negaunat, visos kitos komandos su lapai, su oboliai, rideno obolius. Neteisėjai kažką. Sėdi štai čia ir ten teriam antrokas su juos. Greitai laikas. Taip, laikas eina. Galvokit, kubas yra 3 ant 3, vadinasi, 3 šorė, kaip šio pačioj, 3 viršoj, 3 ant 3. Prašom, Jonas Vailukaitis laikas eina pragru. Ar ne, su dukrėlį matom, viskas tiesiog puiku. Nu, vienokės. Taip, kuo greičiau sutėlį, kuo daugiau taško gausit. Taip, Petras Klimas, kad ko ne, nu, kol darėjau spraštų. Pradėt čia. Dobra, lošė. Matom, kad dalys bus tokio šviesi. Prašom, jas nėra stau gaidį, kad... Ne, rausvesnės spalvos. Ne, ką pašvieną, va? Jis pašyčia čia. Jis šonė. Dar nežastau. Va, va, jis.
Ketvirtą garbingą vietą, ketvirtą vietą užėmė širdelės aploja. Labai nemažai tas turkas. Labai garbinga, nes skirtumas nedidelis. Tada trečia vieta, Liverpoolis, 13 taškų. Antra vieta, Drugelė, 16. Na ir pirma vieta, audringi plojimai Riterio komandai, 18. Nes prieš tuos 200 metų prie stalo sėdavo ne bet kiek, bet tam tikra tvarka. Stalo gale, kur pas mūsų tas medinis žmogeliukas sėdavo tėtis, šeimininkas. Tam stalo gale, kur jūsų mokytoja sėsdavo mama. Kodėlgi mama sėsdavo į kitą stalo galą? Todėl, kad tas stalo galas dažniausiai remdavosi į krosnį, o krosnyje gamindavo ir šiltai laikydavo pagamintą maistą. Bet mama sėsdavo čia krosnės, kad galėtų tą maistą greičiau pateikti į stalą. Dabar tiesų rankutėm turi praskėsti. Gerai, daryk. Skėsk, kad iškristų tai, kas yra. Nieko čia tokio lūkštą čia. Dėk čia lūkštą. Palauk. Viskai išėksiu grįžti. Bus jis tai apsimt. Taip, jisai dabar stovi. Greitai. Na, kaip greitai. Svarbiausia nepritrakstyti, ar ne? Jūs visi skaičiuojat, kad tikrai būtų trys, ar ne? Čia molinis asodis. Taip, molinis. Trys. Maišysiu, taip, dabar jis leidžia šitą verniuką. Ne, grįžtam atgal. Visi iš eilės, sakiau, maišo, ar ne? Vienas. Du, trys. Taip, visi iš eilės, visi pamaišysim. Vienas, du, trys. Stop. Vienas, du, trys. Ir nuo kraštų, nuo sausus miltus į viduriuką pastumėm, ar ne? Laukos dėma. Visi, aš žiūriu, kad visi pamaišytumėm. Tai dabar iš eilės, va, kiekvieną imat. Visom užteks tikrai ir vat nuo galų pradėti. Paleidė viskas, gerai. Dabar man šaukės. Tai čia būtų ilgai nereikia, jau kas įdėjo. Labai gerai. Ta, eina prie stalo, kad čia būtų jūsų. Na ir dėkite. Matot, ir jau blynai pirmi pradeda kepti. Sėm daugiau, nebijokit sėmti, matot, kiek turim tos taškus. Na čia valdyti duriuką. Vienam prie stalo, gerai. Kadangi jau čia visi šilta, tai daug mūsų ir nereikia. Tik jokio skirtumo tikrai viso sudėsit. Čia kad kur nors toliau pakankam. Aš to.
Neturi blynų? Su pagalbiu. Blynų visiems. Įdėkite.